Rovaltra su jumis ir 2022. Sveiki, eteryje Kaimo akademija. Šiandien lankysimės pas Iriną Putrimenę, netoli Birštono ūkininkaujančią buvusią smuikininkę. Jos gyvenime nuo vaikystės buvo svarbus gyvūnai. Traktorių gamą papildė nauji modeliai, sudominę ir ūkininkus. Pasižiūrėkime laidą. Prieš gerus metus Lietuvos ūkininkai iš naujo pradėjo pažinti su austriškais Steyr traktoriais. Trumpam jie buvo užsukę į mūsų šalies traktorių rinką ir anksčiau, tačiau pasitraukė, o po SV technikos vėliava sugrįžo ir žadina ūkininkų smalsumą. Neseniai buvo pristatytas naujausias ir galingiausias Steyr traktoriaus modelis 6300 Terus. Taip, tai yra pats galingiausias ir pats naujausias Steyr gaminys, tai yra Terusos, tai yra antra karta Teruso. Tai principe pasikeitęs yra dizainas, pagrindiniai mazgai išlikę yra tie patys, nes tai yra laiko patikrinti mazgai. Trumpam ir lipame pasidairyti į traktoriaus kabiną. Atsidarius porankį galima valdyti EHR voštuvus, taip pat priekinis EHR voštuvus, galinę pakabą, galinės pakabos aukštį. Čia yra multikontrolerio rankena, kurią galima valdyti traktoriaus judėjimą, taip pat keisti greitį, kryptį, bei valdyti nuotolinius voštuvus, taip pat galinę pakabą ir užsiprogramuoti bet kurią funkciją, kurią norit ant mygtukų. Įjungus sistemą, iškart užsidega monitoriaus pagrindiniai rodmenys, tai koks traktorius pasirinktas, mašina kokia prikabinta ir darbo sąlygas, kokias galime pasirinkti. Monitorijoje matome variklio darbą, taip pat galime matyti traktoriaus greitį. Čia nustatome F1, F2, pasirenkame traktorio greičio režimus, kuriuos norime. Čia matome, kokį esame režimą pasirinkę, automatinį ar rankinį. Taip pat matome kuro lygį, atblų lygį, variklio temperatūrą, stabdžių orinių sistemų slėgį. Sistema tai pati, jinai nėra visiškai nauja, tik tai, kad dauguma dalykų, kurie atsirado bazinėje komplektacijoje, tai iš tų sistemų tai automatinis vairavimas, tikslus automatinis vairavimas, RTK tikslumas yra bazinėje komplektacijoje, tai tada automatinė galulaukio valdymo sistema, automatinis traktorius apsukimas galulaukiuose, patobulinta ir palengvinta pati traktorius valdymo sistema, naujas porankis, naujas multikontroleris, našesnė hidraulinė sistema, tai viskas, kaip pati gamykla teigia, tai kol kas pats tobuliausias Steyro sukurtas traktorius. Dauguma dabartinių padargų valdomi yra per isobuso sistemą, tai šitame traktoriuje yra, kaip standartas, yra isobuso antra kategorija ir gali būti isobuso trečia kategorija. Tai isobuso trečia kategorija reiškia, kad yra dar didesnis derinamumas tarp traktoriaus ir pačio padargo, tai traktorius gali atiduoti tam tikrą programą į padargą ir abudu jie kartu gali dirbti automatiškai, ta prasme, be kuo mažiau streso operatorių. Tai žodžiu, suderinamumas tarp padargo ir traktoriaus yra žymiai pagerėjęs. Ir dar norėčiau daugiau sužinoti apie techninės šito traktoriaus galimybės. Pati gama jinai yra nepasikeitusi, kaip ir pirmtakas yra šio serijoje yra trys modeliai, tai yra 250, 270 ir 300 arklių. 300 maksimali galia yra 313 arklio galių. Traktorius yra šitoj serijoje galimas tik su belaipsnė CVT transmisija, kuri ir duoda iš tikrųjų tarp variklio ir transmisijos yra bendra valdymo sistema, kuri iš tikrųjų optimizuoja darbą ir būtent suteikia ekonomiškų. Kas turėtų atkreipti dėmesį tokį modelį, būtent kokie ūkiai? Tai Terusas yra skirtas, jisai universalus traktorius, bet vėlgi pagal jo galę, tai jisai turėtų būti vidutinio ir didesnio ūkio traktorius, galintis dirbti ir šienavimo ūkį, tarkim, nes ir patys
pieno ūkiai plečia savo padargus, tai ir našesnė šienavimo technika gali jisai pilnai operuot. Ir taip pat darbas su stambiais padargais, su stambia žemės dirbimo, stambiom mašinom, su sėjamosiomis. Nauja Štajer modelis ir pristatyme tikrai buvo išvardyta labai daug jo privalumų. Tačiau turbūt kiekvienam ūkininkui didžiausias noras yra palyginti visą esamą Lietuvoje žemės ūkio techniką, ar ne? Jo, didžiausias noras ir yra palyginti, prisiliesti ir pažiūrėti, kas labiausiai atitiks lūkesčius, norus, kad galėtų dirbti su ta technika ūkį. Jūsų ūkis yra mišrus, ar ne? Ir jūs dabar minėjote, kad esate parengęs projektą ir būtent dėl to ir domitės naują techniką. Jo, mūsų ūkis, mano ūkis mišrus. Turiu mėsinės galininkystės ir taipogi šiek tiek ir grūdų. Tai vat ir turiu parašęs projektą, tai vat ir domiuos panašaus modelio traktorium, kad galėčiau dirbti. Jums reikia tokio traktorių, kuris atitiktų abiejų specializacijų poreikius, ar ne, įvairiems darbams? Jo, ieškau su priekinė pakaba ir darbinių, kad galėčiau šienapjovės kabinti, to pačiu ir žemės dirbimui. Ir šiandien išklausęs ir pristatymą traktorius, ir galiu ir patį apžiūrėjęs šiek tiek apėjęs, kokį įspūdį susidarėte taip visoje to traktorių rinkoje. Įsipaišo šitie traktoriai? Jo, įsipaišo, aišku, šiek tiek Lietuvoje gal naujovė. Bet buvo prieš porą mėnesių atvežę bet senesnį modelį pabandyti, šiek tiek patiko, aišku, tokio galingumo pas manęs ūkį nebuvę, tai smagus traktorius. Iš tikrųjų savo ir komplektacijos specifika ir vat, vadinkim naujoviam, tai traukia akį. Būtų vat, įdomu pamėginti, buvo jau planuotas demoturas, tik dėl aplinkybių nespėjom šiemet jo išbandyti, bet domimės toliau žiūrėsim. Ir domitės techniką dėl numatomų investicijų į savo ūkį? Taip, visą laiką reikia investuoti į techniką, nes technika yra darbo įrankis, o ne prabangos prekė. Tai kuo modernesnė, patvaresnė technika, tuo našesnis ir sklandesnis darbas. O į ką jūs labiausiai atsižvelgiate rinkdamasis techniką tokią investiciją, nes tai vis dėlto yra tikrai nemaži pinigai ir tokia gana ilgalaikė investicija? Pati pagrindinis kriterijus tai yra servizas. Šiuo metu su daug įmonių turi problemų su servizu, su servizo darbuotojais yra, iš tikrųjų, kaip ir visur, yra žmonių stoka, kompetentingų žmonių, tai pirmas dėmesys servizui, po to sekantis kriterijus yra kaina. Traktoriuose yra su įdiegta telematikos sistema. Tiek ūkininkas, tiek servizas gali realių laikų ir nuotoliniu būdu stebėti tam tikrus traktorius padargus ir lygiai taip pat servizas gali matyti, kada artėja tarnavimo terminas ir tiesiog laiku suteikti servizo pagalbą, aplikti servizo aptarnavimus laiku, kad nereikėtų, kad traktorius tiesiog nestotų darbai ūkiuose. Metai iš tiesų yra rekordiniai mūsų įmoniai. Labai smarkiai užaugom, ne tik senų ženklų dėka, ne tik pardavinėdami tai, ką jau atstovaujam 14 metų, bet labai sėkmingai pasisekė ir su naujais projektais ir produktais, tai ir su grūdų džiovyklom, grūdų bokštais, taip pat labai geras startas su gėja, melžimo įranga, fermų įranga ir taip pat atsakant į jūsų klausimą konkrečiai apie Štajer traktorius, tikrai nesitikėjom tokio palaikymo mūsų partnerių žemdirbių. Šiandien dienai turim daugiau nei 4% rinkos pagal šių metų registraciją, tai iš tiesų tokių skaičių nesitikėjo nei pats gamintojas, nei mes patys teisybės dėliai, turėčiau pasakyti pradžioj. Taip, mes labai pasitikim šito brandu, šito traktorium, bet skaičiai pranoksta mūsų lūkesčius ir sekantiems metams turim tikrai didelių ir ambicingų planų. Ūkininkas investuodamas ypač į žemės ūkio techniką turbūt dažnai susilaiko dėl to, kad tai yra brangi investicija. Tačiau turbūt vien žiūrėti į tai brangu ar nebrangu nereikėtų. Reikėtų tokio tolimesnį vietyti žvilgsnį. Jo, jūs esat visiškai teisi. Iš tiesų, šiandien dienai, jeigu pasižiūrėt mūsų prekiaujamą techniką, mūsų įmonės atstovaujamų gamintojų sąrašą, mūsų portfelį įrangos ir žemės ūkio technikos, iš tiesų yra labai kruopščiai atrinkta. Ir pagrindinė užduotis šitoj atrankoj yra būtent, kad ta technika būtų ne tik
teisingas įrankis ir labai gerai atliktų užduotį pagrindinę ir būtų geras ir patikimas įrankis, bet labai svarbu ir tai, kokia bus jos liekamoji vertė. Kadangi mūsų ūkininkai jau šiandien dienai žino ir yra patyrę įvairiausios patirties, ir geros, ir nelabai geros. Ir būtent visi jau žinom, kaip yra svarbu išsirinkti gerą daiktą, kuris turi didelę liekamąją vertę. Ir šiandien dienai, kada už mūsų nugaros yra mūsų viena iš karščiausių naujienų Steyr gaminys, Steyr traktorius, tai iš tiesų irgi labai didžiuojamės tuo ir galim užtikrintai pasakyti kiekvienam žemdirbiui ir garantuot šiandien dienai, kad investavę į Steyr traktorių ir į visus kitus mūsų atstovavimus produktus, jie turės labai didelę išliekamąją vertę. Ir tai yra ne tik tušti žodžiai, bet visa tai rodo ir naudotos technikos rinka. Mes stengiamės tą švietėjišką veiklą vykdyti ir stengiamės įrodyti žemdirbiui, kad šiandien dieną investuodama šiek tiek daugiau, jisai investuoja į ateitį ir investuoja į turtą. Ne tik į įrankį, bet ir į turtą, kurį po to reikės parduoti. Yra klausimas, už kiek ir kaip greitai. Ne kiekvienas ūkininkas, pirkdamas techniką, pagalvoja, kokia bus jos vertė po 5-8-10 metų. Ar bus galimybė parduoti traktorių ar padargą? Šie klausimai turėtų būti tarp visų, kurie kyla renkantis naują mašiną savo ūkiui. Gražiose Birštono apylinkėse miškų apsuptyje prieš 10 metų apsigyvenusi Irina Putrimienė vis dar neatsidžiaugia miestą iškeitusi į kaimą. Buvusi smuikininkė prisimena, kad dar vaikystėje prašė tėvų nupirkti jai ošką, tad dabartinis jos gyvenimas ir darbas nuo savame ošku ūkyje yra tarsi svajonės įsipildymas. Ir kas paskatino palikti miestą ir visiškai į kitokį gyvenimą pasinerti? Žinokit, visą gyvenimą norėjau kaime gyventi, gamtoj ir gyvūnai visada šunys supo, vaikystėje žirgai, ten lankiau žirgyną. Dėl to kažkaip į tą kaimą visada norėjau, ne tai kad sugrįžti, aš esu miestietė tikra, va, net neturėjau senelių kaime jokių. Ir nu, tiesiog vieną kartą žiūrėjom televizijos laidą apie šveicarus, kurie gyvena kalnuose ir augina karves ir daro sūrius. Ir taip užsimanėm mes kartu su vyru, kad važiuojam mes į kaimą gyventi. Turėjom namą šitą kaip vasarnamį ir sugalvojom, ir pradėjom po truputį. Aš dar dirbau kurį laiką Vilniuje, paskui jau visai nustojau dirbti tik ūkį, o vyras čia gyveno ir pradėjom nuo ožkų, pradėjom sūrius mokytis daryti. Irina prisimena, kad buvo visko. Teko ir pieną lauk pilti, ir sūrius šunims šerti. Tačiau pasimokius pas profesionalus, pradėjo geriau sektis ne tik gaminti, bet ir pirkėjų ratas ėmė plėstis. Taip ir įsisuko gyvenimas. Va, sūrius mes gaminam ir varškės sūrius paprastus, ir gaminame fermentinius sūrius. Daugiausiai išparduodam šviežius. Nes šviežias fermentinis sūris, jis yra kaip, nu, kaip gaila, kad dabar visgi yra ruduo. Va, jis yra kaip koncentruotas pienas. Jis yra saldus, skanus, bet gali ilgai gulėti, net priešingai varškės sūriui. Va, jis guli savo ir bręsta ten, tinkamai laikamas, aišku. Va, dar mes gaminame jogurtus, varškę, rikotą gaminame, kurią irgi labai visi mėgsta, bet jos būna mažai, jinai iš išrūgų daroma, tai jei išgraipsto, netgi dažnai turgų jau visi būna suskambinę. Kad... Užsakymus tiesiog iš anksto pateikia. Taip, nu, tai pagrindė tokie produktai ir daugiausia mes parduodame šviežią pieną. Ūkininkė savo ūkį laiko mažu, nors laikoma per 40 ožkų ir laktacijos metu kasdien primelžiama apie 80 litrų pieno. Visas jis perdirbamas. Tad po darbo dienos su gyvuliais tenka gaminti įvairiausius sūrius. Šiuo metu vos viena kita ožka dar šiek tiek melžiama. Pieno būna nedaug, bet katinukui užtenka. Visos ožkos yra ožkingos ir jau po kelių savaičių pradės gimti pirmieji ožiukai. Ožka yra toks turbūt gyvūnas su charakteriu ir reikia ir žmogui tam atitinkamam būti, kad galėtum su jom sugyventi. Taip, yra žmonių, kurių ožkos baisiai nervuoja, nes jos yra sunkiai kontroliuojamos, jos yra užsispyrusios, jos yra ir, kaip, ir kartu labai ir draugiškos kaip šuniukai, bet kartu jos vis tiek žiūri kaip savo padaryti. Jos suras kiekvieną plyšį įlys ten, kur negalima, jos sulaužys kiekvieną netvirtai pritvirtintą stulpelę ir tvoros sekciją. Jos nuskins, nuskabys, sugrauš tai, ko tikrai nereikėtų, nevertėtų. Ir būtent
brangiausia jūsų gėlė arba krūmo, vat būtent tai oškos pakabins ir sunaikins. Jos turi tokių tų vat bruožų, kur žmonės tiesiog negali apsikesti. Norint labai tokio gražaus išpuoselėto kiemo, niekada negali užeiti nei vieną ošką į jį. Mhm. Tai jūsų pirminybė teikiate oškoms, o ne gražiam kiemui, kaip suprantu? Taip, taip. Oškos, šunys, gyvūnai yra pas mus svarbesni negu grožis gyvenimo, grožis sodybos. Irina labai daug dėmesio skiria gyvūnams. Aplinkiniai miškai išvaikščioti ne tik su šunimis. Vasarą dažnai eina pasivaikščioti ir su oškomis. Jas gano, kad šios gautų kuo maistingesnį pašarą. Oškom svarbiausia neturėti didelę ganyklą, o judėti ir vis naujų pašarų gauti, vis naujų žolių, naujų lapų, nes oškos labai išrankios yra. Jos pasirenka kas aštuntą žolytę, dėl to jų pienas tiek yra, kaip jisai vaistingas, netgi sakytum. Taip, nes oškos daugiausiai iš visų atrajotų, jos daugiausiai rūšių žolių netgi jėda. Avis eina ir šienauja, o oškos rankiojasi, laksto, ir dėl to aš galvoju, mano oškom visai neblogai gyvenasi, nes jūs turi tokią galimybę, jos ne taip, kad joms arba šienas, arba viena ganykla yra. Oškas ganyti padeda šunis, minėjote, ar ne? Vienas šuo, jo. Tai kaip jūs... Pati sugalvojate, kad reikia šuns į pagalbą ganyti gyvuliams, ar pamatėte, pasidomėjote kažkur, kaip čia buvo? Matot, aš turėjau anksčiau tokį šunį, nu paprastą, taip vadinamą dvorterjerą, kuris ant tiek buvo protingas, kad pats pamatė, ką oškom negalima daryti. Per kelis kartus, va, prie jūs prie pasėlių, jisai nuvydavo man oškas pats. Ir kai ta šuo nugaišo jaunų nuo senatvės, tai mes kažkaip pagalvojom, kad reikia ganimo šuns. O labai susidomėjau australų hileriais, va, šitais. Ir įsigijom tokį šuniuką. Aišku, čia pasidarėm savo sudėtingesnį variantą, nes jeigu būtų border collis arba kitas ganimo šuo, būtų lengviau išmokyti. Šitą šunį reikėjo daugiau išmokyti apvaldyti, nes jis skirtas kasti galvijus už kojų. Tai va toks... Labiau galvijo, ne smulkių gyvūnų. Taip, taip, čia yra galvijų šunys, bet man su ja įdomu, vienas įdomiausių šunų mūsų gyvenime. Jūsų banda gana įvairiai yra ir matyt, kad ir veislių įvairiau vieni mažai, ir mišrūnų laikote, ar ne? Oškos mūsų visos yra mišrūnės. Mes perkam tik tai veislinius ožius. Kažkada turėjau alpių, prancūzų alpių veislės ožius. Dabar pagrindę anglų nubiai, nes jų gražus labai vaikai, man lengviau su prieaugliu susitvarkyti, išparduoti jį. Va, tai ožiai veisliniai yra toks pasirinkimas mūsų, o oškos tai jau, kas gimsta, dažniausiai pasiliekam savo. Kieme yra ir kelios avis. Pasak Irinos, tai nepasiteisinęs bandymas. Mat, reikia atskirai melžti, atskirai pieną perdirbti. Toks darbas reikalauja dar daugiau laiko ir materialinių resursų. Tad ilgainiui avyčių greičiausiai ūkyje neliks. Oškininkystė nėra labai populiari Lietuvoje, yra tikrai gerų ir didelių oškų ūkių, bet nu, toks kaip ir nišinė, ar ne, sakykime, ūkio šaka? Kol kas taip. Nors jau daugėja ir tokių nedidelių ūkių kaip pas mus, ir mažesnių, ir biški didesnių, jų daugėja, nes žmonės pradėjo vertinti oškos pieną ir jį pirkti, naudoti, valgyti. Ir ta pati vat, oškos pieno produktų rinka, jūsų manom, vartotojai, tai yra tie pastovus tokie, ar plečiasi jų ratas? Plečiasi ratas ir ratas juda. Taip galima pasakyti, nes kaip visi sūriai turi savo skonius, visi produktai. Ir vis tiek patys skaniausia sūri, nu, nežinau, kamambera prancūziškai kasdien nevalgysi, nes jis nusibos. Dėl to klientai yra pastovus, kur jau pripranta ir tik šitą produkciją naudoja, o yra, kur ratų eina. Nu, kaip perka pas mus kurį laiką, paskui nueina pas kitą ūkininką, jo pavalgo, paskui grįžta, paskui iš parduotuvės nusiperka kažką, nu, taip keičiasi tos... Ties konijų. Oškos jautrus aplinkai ir priežiūrai gyvūnai. Šiuos gyvuliukus reikia tikrai mylėti ir jiems skirti daug dėmesio, kad auktų sveiki ir būtų produktyvus. Jos ypač jautrios pašarų kokybei. Kadangi putrimai patys pašarų neaugina, tenka pirkti iš kitų ūkininkų. Jau mes atsirinkę tiesiog mūsų pašarų tiekėjus. Gerai pažįstu žmogų, iš kurio, pavyzdžiui, perku miltus, grūdus. Žinau, kaip jis ūkininkauja, kad jis žmogus irgi nedidelį tą ūkį turi, nenaudoja praktiškai chemijos, tai vat aš juo pasitikiu ir jau daug metų iš jo perku. Morkas mums veža, pavyzdžiui, labai fainas žmogus iš net iš Kėdainių rajono. Va, iš kitų kaimynų perku šieną, irgi žinau, kad nepaveda visada, būna kokybiškas šienas laiku atvežtas.
Va, dar iš kitų kaimynų perkam moliūgus, irgi augina žmonės labai gražiai. Kažkaip va, susitvarkom. Pagrindė pažįstu visus žmonės, iš kurių perku pašarus. Neauginant pašarų darbo mažiau, tačiau didėja išlaidos. Tad gaunama tiesioginė parama labai praverčia. Taip, už oškas irgi moka išmokas tiesioginės, taip vadinamas, susieto į parama vadinasi. Jos, aišku, netokios kaip už karves. Ten už ošką būdavo 21 ar 22 eurai už vieną ošką. Ir taip mes gaunam ir laukiam, nes už šieną susimokėti visada būna labai patogu. Na ir vat, iš tokio ūkio šeimai pragyventi galima, turint malonų užsiėmimą? Taip. Taip, galima ir pragyventi, ir išlaiko save ir mūsų oškos, ir mūsų išlaiko. Taip, kad čia tikrai yra pragyvenimo šaltinis. Tik, aišku, darbo yra labai daug. Čia nėra taip, kad nuėjai į darbą ir grįžai. Darbas visiškai nenormuotas ir norėtų iki vakaro, kaip ir kiekvienam ūkyje. Atėjus žiemai, gamta nurimsta ir tyliai laukia atgimimo. Šiuo metu ūkyje irgi ramiau, tačiau netrukus banda pradės gausėti, gims oškų mažyliai, šeimininkams suteikdami ir džiaugsmo, ir papildomo darbo. Šiandien laidą baigiame. Kaimo akademija atsisveikina su jumis ir linki gražių dienų. Susitikime po savaitės. Atsinaujinusi ir dar galingesnė Massey Ferguson 7S serija.